Sveiki visi, esu Patricija, esu gyvūnų kirpėja ir atsivedžiau šiandien Ozį atlikti jam nukailinimą. Nukailinimas yra reikalingas tam, kad palaikyti gyvūno higieną. Daug būna kačiukų, kurie eina į lauką, jie susivelia, prisirenka įvairiausių žolių, susidaro labai daug savelų, kaip pavyzdžiui, ypatingai ilgaplaukiams. Pas mano kačiuką Ozį, kadangi jisai eina į lauką, pas jį yra labai pasidarę nemažai savelų, tai mes šiandien jas iššukuosime, parodysiu jums kaip. Dar būna per ypatingą šėrimosi sezoną, kačiukai labai daug prisilaižo savo plaukų. Tada prasideda skrandžio įvairiausios problemos, žmonės dažniausiai pasimeta, važiuoja pas veterinarus ir iškyla dar papildomai problemų. Tai nukailinimas padeda tiek pačiam gyvūnui su sveikata, tiek su visa higiena, odelė, kad geriau kvėpuotų, nebūtų tų savelų daug. Patį nukailinimą galite atlikti lengvai ir patys savo namuose. Tai ilgaplaukiam katinukam rekomenduojame šepetys ir šukos. Trumpaplaukiam rekomenduojame guminė pirštinė arba guminė tokia kempinėlė su šereliais. Daug kas būna naudoja, prisiskaito apie formulatorius, apie grebliukus, tai jų nepatariu naudotis dėl to, nes galima labai lengvai pažeisti odelę arba patį plauką, ypač porodiniam gyvūnam. To tikrai nesiūlau ir nerekomenduoju, nes į parodas gali būti, kad jūsų nebepriims. Šią procedūrą ne visi kačiukai yra linkę atlikti ramiai namuose, namų sąlygomis, tai jeigu jūsų kačiukas labai stresuoja ir yra neramus, tai siūlau šį darbą patikėti profesionalams. Dažniausiai nukailinimą pasitikriname, išsitraukiame prieš nukailinimą plaukų, kaip matome labai daug. Tai čia yra intensyviai šeriasi jisai. Ir tada pasitikrinam po nukailinimo, kiek išsitrauks plaukų. Tai nukailinimas yra gan ilgas procesas, jisai gali trukti iki valandos irgi 2, žiūrint pagal katino kantrybę, nes pas juos nėra labai stipri ir ilga kantrybė, jie neišbūna ilgai. Tai stengiamės kuo greičiau, tiesiog natūraliai šukuojamės visą kūnelį, kuo daugiau išėmam, iš pradžių su šepečiu. Švelniai, nespausdami. Nebijokit katinėlio ir pavartyti. Pilvuko ertmėje ir prie kojyčių dažniausiai vietos, kur susiveliame. Va. Ir su šukytėm prašukuojam ten, kur jaučiame, kur labiau pasivėlę. Geras. Nepamirškite gyvūnėlio pagirti, jeigu ima skanuką, duokit skanukų jam. Tiek ilgaplaukiam, tiek trumpaplaukiam galime naudoti ir guminės kempinėlės. Jeigu šepetys arba šukos nėra, kad labai stipriai ir daug išimtų plauko. Kempinėlę galite netgi pasišlapinti su vandenuku, kad geresnis būtų sukibimas plaukui. Dar daugiau užsijėma plaukučių tada. Ir taip kokias 2–1 valandą visą katinėlį, tiek uodegytę, tiek kūnelį, tiek galvytę, po pilvuku, kojytės visas. Čia va, turim labai pasivėlę yra, matyt, po lauko vakar parėjo pasivėlės labai. Tai švelniai kabinam, dėl ko gerai tos šukytės, nes jos yra tokios aštresnės ir jos užkabina biškį, kaip pasakyt, pradrasko truputėlį tą savelytę švelniai. Jeigu katinėlius skaudėtus, jie tikrai tai parodys. Ir va, siema. Ir prasišukuojam dar su šepečiu. Pasižiūrim, ar pasivėlė. Va, čia vakar mums parsinešė jisai žolių. Tai irgi su šepečiu galima dar praeiti ir su šukom. Taip. Oi. Kas čia matai?
Taip, tai taip pat reikia labai atsirinkti guminės kempinėlės ir pirštinės, nes ne visos jos atlieka savo tinkamai pareigą. Viena guma būna geresnė, kita tokia slidesnė, jinai nelabai yra tinkama, nebent dažniau ją reiktų šlapinti. Čia netgi jaučiasi toks, kai perbraukėte pirštukais, tai toks sukibimas stipresnis, ne taip slidžiai. Tai va, ir iškart netgi daugiau plaukučio įsijama. Jeigu jūsų katinėlis eina dažnai į lauką ir jis yra ilgaplaukis, siūlyčiau prašukuoti jo kailiuką dažniau, kad jis būtų gražesnis ir labiau blizgantis, visas prižiūrėtas, nes vis tiek turi purvų ir visko parsineša ir susivelia. Jeigu tai yra trumpaplaukis katinėlis, tai čia pagal jūsų poreikiai. Jeigu katinėlis matot, kad labai šeriasi ir jums labai tai jau trukdo, tai galite imti ir nusikailinti iš karto. Tai, o kaip ilgaplaukis katinėlis yra, tai jo kailiuką reikėtų prašukuoti vis tiek dažniau su pačiu šepečiu arba šukomis, nes kailiuką reikia prižiūrėti kaip ir mums savo plaukus. Taip. Kai kuriom katytėm tai tarsi kaip malonumas, masažas, atsipalaidavimas, taip. Tai pamenate, kiek išsitraukia mums pradžioje plaukų ir dabar pasitikriname, išsitraukiame, tai išsitraukia vos 2-3 plaukeliai. Mūsų procedūrai einant jau į pabaigą, katinėlis miega beveik, pasitikriname dar, ar nepalikome jokių sąvelų niekur, ar viską iššukavome. Taip, ir tada katinėlį pagiriame, paglostome, duodame skanukų ar mėsytės kokios ir paleidžiame. Taip. Grožį.